Sveiki, čia L2 Gamers Team ir mes toliau tęsiam GTA Vice City misijas. Tai va, dabar pirksim boatyardą, ten kur valčių verslas, tų katerių visokiausių. Tai va, perkam ir vykdysim jų misiją. Už 10 tūkstančių. Tai va, mes jį nusipirkom sėkmingai. Tai va, sėdam į valtį. Checkpoint Charlie. Tai va, čia mums veikia visus tos pekeidžius paimti per tam tikrą laiką. Nu, suspėti per tam tikrą laiką. Tai va. Tai va, čia reikia biškį būti atsargiam. Oi. Ir vėl man reikia. Tikrai. Oi, kaip į lekę. Šita valtis pati greičiausia. Paisyti. Kaip prisimena tą misiją, kuri vadinasi greičiausia valtis. Reikia tai pavogti, taip toliau. Tai va, čia mes dabar vat lekiam. Va, čia tokia pat, mat. Šita misija tokia sudėtinga su valties valdymu paėmimis. Tai va, turėčiau suspėti. Va, gerai, kaip atrodo, kai ir viskas. Štai va, jėga, mes užsitvirtinam boatyardą, vykdėm jo misiją. Ir čia yra viskas tame boatyje. Štai va. Misija įvykdyta. Su jumis buvo L2 Gamers Team. Ir norėtumėm, kad mums prenumeruotumėt, laikintumėt ir komentuotumėt. Iki.